Tai sveiki visi, toliau tęsiam neredaguotą pokalbius ir kaip žinot, karts nuo karto mėgstam padaryti tokius istorinius pasažus, sakykim tai, politiniam temom, kartais ir ne tik politiniam, bet dažniausiai politiniam. Neišimtis ir šios dienos epizodas, svečias, norėtų sakyti, kad visiškai naujas, bet ne. Jau matėt vieną kartą, sausio mėnesį šiais metais, tai sakyčiau, toks ilgoka pertrauka, kai tikrai, žodžiu, nėra taip, kad mes kas mėnesį kaip su kai kuriais aptarnėjom temas, bet kokiu atveju labai įdomus žmogus savo gyvenime, matyt, geriausiai žinomas kaip kontražvalgybininkas ir šitoje srityje buvusių nebūna, kaip sako patarlė. Tai Kastytis Braziulis. Tai sveiki, Kastyti. Sveiki visi. Jo, tai žodžiu, ten dėl to mikrofono, man atrodo, net nesukit galvos, jisai tikrai mes jį pagarsinsim, jeigu ką. Tai va, ir mes šiandien pakalbėsim, matyt, šitam fone, kuris vyksta dabar Lietuvoje, toks jaudinimas, polarizavimas. Reikia pripažinti, kad žinomiausia visų laikų Lietuvos, sakykim, nuo 90 metų istorija, kuri polarizavus buvo liaudį, matyt, maksimaliausiai, pavadinkim taip, tai buvo prezidento Pakso epopėja, ar kaip čia pavadinti, ilga istorija, kuri ir ilgas jo kelias kaip politiko iki prezidentūros ir visą tai, kas vyko po to. Nepaslaptis, kad tuo metu mūsų pašnekovas dirbo VSD, taip? Taip. Ir matė kai kurios dalykus iš labai arti. Tai vienareikšmiškai mes žinom Rolandą Paksą kaip nušalintą apkaltos būdu. Tiesa, vėliau ten ES kai kurios institucijos, teismai, tai yra Europos žodžiu, išteisino jį kai kuriuose vietose, bet dauguma durų jam buvo uždaryta. Tai nuo ko visa šita istorija prasidėjo? Aš kaip įsivaizduoju, saugumas stebi politikus ir jų aplinką ir įtakas. Ir kur čia buvo kažkoks, sakykim taip, pradžios taškas, kuris jums kaip kontražvalgybininkui, analitikui, saugumiečiui sakytų, kad nuo tada kažkas nutiko? Tikriausiai reikėtų plačiau paaiškinti tą situaciją. Drąsiai. Tai pirmas dalykas, prieš pradėdamas kalbėti, pasakoti, aš noriu akcentuoti tai, kad aš nesu politikas, nesu politologas, esu kontražvalgybininkas. Ir darbas kontražvalgyboje ir mokslas kontražvalgybinis srities, aišku, savo ženklą palieka mąstyme, patirty, matyme, vertinime, nes tu vertini pagal kitus kriterijus, kuriuos aš jums ir atskleisiu šiandien. Aš dar noriu jūs pertraukti. Mes pirmoji laidoje darėm tokį trumpą įžvalgą jūsų karjerą ir aišku, buvo čia tokių komentatorių, kurie aiškino, kad kaip galima kalbėti su žmogum, kuris yra Maskvoje baigęs, žodžiu, mokslus šitoj srityje. Tiesą sakant, aš prisimenu, kad jūs minėjote, kad jūs nebaigėt, diplomo negavot, bet kokiu atveju ne vienus metus praleidot. Tai tiesiog tiem, nes mes turim ir daugiau mūsų politiniai padangiai ir profesionalų padangiai žmonių, kurie ateina jie nėra tokie jauni, kad pradėjo viską 90 metais, jūs vienas iš jų, žodžiu. Tai kad nekiltų kokių klausimų ten po to, žodžiu, kokį trumpą komentarą dar prie to, ką mes sausio mėnesį. Galim paaiškinti tai žmonėms, nes labai daug kas manipuliuoja šitą informaciją ir pateikia klaidingai, taip kaip dezinformacija, pusiau teisybė, pusiau melo. Aš įstojau 1985 metais studijuoti į Maskvoje, tai yra KGB aukštąją mokyklą. Tai yra antras fakultetas, kontražvalgyba ir mano sritis buvo Didžioji Britanija. Tai aš ten studijavau iki 90 metų, kada prasidėjo sąjūdis, tada jau trečiam kursė, trečio kurso pabaigoje. Čia kas nors galėtų jums sakyti, sąjūdis prasidėjo 88, žodžiu. Sąjūdis prasidėjo Maskvoje pirmą. Dar prisimenu, grįžtant iš Maskvos į Lietuvą per atostogas, stebėjausi tai, kad čia yra taip viskas stabilu, niekas nieko nediskutuoja, niekas nieko nesiginčia, niekas nieko nedaro, o Maskvoje tuo metu jau vyko literatūrinė gazeta Ganiokas, kurie dalinosi, kopijas darė, skaitė iki tol, kol tą laikraščiai tenais jau visiškai įsitrindavo tas tekstas, ginčiai būdavo begalinė, aš turėjau savo draugą ukrainietį, kuris dabar Kyjive
kuris kariauja prieš Rusijos agresorių, pats dirbo ilgus metus Ukrainos saugume. Tai mes su juo ginčydavomės labai smarkiai, kaip turėtų būti, kas turėtų būti. Tai aišku, iš pradžių ginčas buvo toksai, ar autonominė tenas Baltijos šalis turi būti ir Ukraina, ar jos turėtų būti visiškai nepriklausomos. Tai jisai atkalbinėdavo mane apie tai, kad tai neturėtų būti nepriklausomos, turėtų būti autonomiškos ir taip toliau. Galų gale po ginčių maždaug mėnesių ar 2 mėnesių perėjo iki to, kad aš jau jį turėjau pristabdyti, kadangi jisai sakydavo, kad reikia ginklų kovoti nepriklausomybę Ukrainai. Jisai persivertė ir perėjo į kitą pusę. Tokie ginčiai vyko toj mokykloje. Mes nebuvom apriboti, izoliuoti ir taip toliau. Ir kada prasidėjo sąjūdis Lietuvoje, kada jau tie ženkliukai dideli sąjūdžiai su Lietuvos vėliava, aš buvau atsivežęs tenais į Maskvą, vaikščiojau, mes dažnai lietuviai, kurie studijavom tuo metu Maskvoje įvairiuose universitetuose, susitikdavom Baltijos šalių. Susitikdavom prie konsulatų, taip vadinamų, atstovybės buvo Lietuvos, Latvijos, Estijos ir kaip prisimenu, ėjom su žvakutėm. Vasario 16, vėliausia, kurią ten tiksliai neprisimenu, ėjom su žvakutėm, mūsų gal buvo 15 žmonių, nuo vieno konsulato atstovybės iki kitos, mūsų lydėjo Pazikas, toksai autobusas tuometinis sovietinis, ten pilna šitų policijos, milicijos to pareigūnų, bet niekas nieko nedarė ir taip toliau. Bet kame esmė, kad nenutrūkti, nenueiti tolin ir pasakoti apie tai, kas ten vyko, kaip ten vyko. Esmė tame, kada prasidėjo sąjūdis, aš nusprendžiau grįžti į Lietuvą ir mesti mokslus, nors aš studijavau aukščiausiais pažymiais tuo metu ir galėjau baigti aukščiausių diplomų, tačiau aš grįžau, mečiau mokslus, ten mane aišku dar tarkavo gana stipriai prieš tai, smegenis bandė plauti, bet jau aš buvau nepatikimas ir taip toliau. Dalis dėstytojų, pavyzdžiui, baudžiamosios teisės dėstytojas profesorius, toksai labai žymus žmogus buvo, tai jisai kaip tik sakė labai teisingai, šaunuolis ir taip toliau. Tai vieni palaikė, kiti tylėjo, kiti taip. Aš grįžau į Lietuvą ir įsidarbinau, tada po kelių mėnesių atsirado Valstybės saugumo departamentas Lietuvos. Dar buvo KGB, dar buvo kariuomenė, dar buvo viskas. Laurinkus vadovavo tuo metu ir aš įsidarbinau į Lietuvos saugumą ir pradėjau dirbti Lietuvai tuo metu. Tuo metu, kadangi buvo tokia situacija, kad dar čia Užsienio reikalų ministerija, šitoje pusėje, prie Lukiškių aikštės, ten būdavo 2. ir 3. aukšte. Būtent tos patalpos saugumo Lietuvos, ten važiuodom atlyginimų paimti, ten atvažiuodavai smėlio maišai sustatyti, o ant kitoj pusėje KGB pastatas būdavo, sekdavo ten jie mus, kadangi žinojau, jau truputėlį buvo apmokytas sekimo metodu, kaip atpažinti, kad tave fiziškai seka, tai aš stebėdavau, mačiau, kad seka ir taip toliau. Mes ten dirbom kitais vardais ir pavardėm, kadangi negalėtų atpažinti. Aišku, jie identifikavo, jie žinojo, kas tai yra. Tai va, tai mano atėjęs suvokimas, kas yra Lietuva, ir Lietuva turi būti nepriklausoma, laisva, privedė prie sprendimų palikti mokslus, mesti juos ir atvykti į Lietuvą dar esant Tarybų Sąjungos valdžiai, esant KGB ir visoms jėgos struktūroms, pradėti dirbti Lietuvos struktūrai. Ir sąžiningai, nuoširdžiai daryti, žinodamas apie tai, kad aš galiu nukentėti. Na, tuo metu buvai jaunas, tuo metu buvai toks atkaklus, užsispyręs dėl Lietuvos nepriklausomybės ir net negalvoji apie to, kas galėjo tau įvykti. Ar tave nužudyti, ar tave ištremti, ar dar kažką tai padaryti. Tas net minties tokios nebuvo. Darai tą, ką reikėjo daryti. Nu va, tai visiems piktiem liežuviam, žodžiu, davėm disclaimerio, grįžtant dabar prie to, kad tamstos matymas situacijos, kaip sakėt, yra taip. Iš specialisto pusės. Iš kontražvalgybininkų, nes istorikai mato vienaip, filosofai mato kitaip, politikai žiūri kitaip, čia priklauso nuo interesų, nuo kitų dalykų. Dabar, ką aš žinau apie Pakso apkaltą? Aš tuo metu dirbau Valstybės saugumo departamente, trečioje valdyboje, tai buvau vadovo pavaduotojas operatyviniai veikla. Operatyvinė veikla tai yra būtent ta veikla, kada tu organizuoji operatyvinius siekimus, bylas keli, klausais telefonų, fiziškai sieki žmonės ir taip toliau, taip toliau. Ir mūsų pagrindinė kryptis tai buvo energetika, transportas ir finansų sektorius.
O kelinti čia metai, kad žmonės suprastų? 2002, 2003, 2004, 2005, 2006 metai. Ir jau kada aš dirbu šituose pareigose. Tai tuo metu, kaip sakiau, mūsų tyrimo sritis buvo šitie sektoriai ir mūsų pagrindinės užduotis buvo būtent tai, kad identifikuoti, kas daro įtaką, neigiamą įtaką arba žalą, gali padaryti žalą Lietuvos valstybė per šitus sektorius. Priimti sprendimus, kurie yra nenaudingi visuomenė, yra naudingi, pavyzdžiui, užsienio valstybėms arba atskiroms grupėms, interesų grupėms. Nes yra koks skirtumas, kas žalą padaro visuomenė, ten 100 milijonų, pavyzdžiui, žalą, ar tai padaro užsienio valstybė, ar tai padaro, pavyzdžiui, interesų grupė, ar tai padaro užsienio valstybė, kurios mes visiškai nekenčiam, nemėgstam, kaip Rusija, tokia kaip priešas numeris 1, ar padaro kokią mūsų draugišką valstybę, pavyzdžiui, Jungtinės Amerikos valstybės. Mes patiriam žalą. Tai yra faktas. Ir mes ieškojom, bandydom identifikuoti. Dabar, kad paaiškinti, tai reiškia, aš buvau atsakingas už operatyvinių bylų vedimą. Ir mano pavaldiniai tyrė Jurijaus Borisovo bylą. Mes tyrėm ir žinojau viską nuo pat pradžių, kaip ten vyko ir kas vyko ir kodėl vyko. Būtent šitoj byloj ir pasimatė ir pasireiškė Borisovo ryšys su prezidento aplinka, Pakso ir to ryšio pobūdis. Mes tada pastebėjom. Nors tyrimas Jurijaus Borisovos buvo visiškai kitoks. Bet dabar prieš pradedant apie Jurijų Borisovą kalbėti ir apie Pakso apkaltą, pagrindę, tai reikia truputėlį sugrąžinti visus į tą situaciją, kokia tuo metu buvo situacija, nes daugelis žmonių vertina iš šitos dienos situaciją. Jinai kokia tuo metu buvo, reikia suprasti. Ir kadangi kontražvalgyboje yra tokia sąvoka kaip operatyvinė padėtis, tai yra iš 3 dalių, kad tu turi įvertinti operatyvinę padėtį tam, kad priimtum teigiamus sprendimus. Koks tavo tikslas, koks uždaviniai, kokius siekia ir taip toliau. Operatyvinė padėtis, jinai iš 3 dalių. Tai yra priešas, pirma, kas jis toks, kokie yra jo pajėgumai, finansavimas, kompetencija, techninis aprūpinimas ir visa kita, ir kaip giliai jisai jau yra įsiskverbęs, pavyzdžiui, mūsų. Toliau esame mes patys, kaip mes aprūpinti finansiškai, kokia kompetencija, patirtis, pajėgumai ir taip toliau, kad mes galėtume tam priešui duoti atkirtį. Palyginimas priešas ir mes patys. Ir sąlygos, kuriuose dirbam vieni ir kiti. Tai tuo metu paimkime priešą, tai priešas kaip ir buvo tuo metu, taip ir dabar, tai kontražvalgyboje visada yra sakoma priešas, nors politikai tai turėtų kitaip kalbėti, diplomatai, bet kontražvalgyboje labai aiškiai tas yra apibrėžima, kadangi dirba prieš užsienio žvalgybą, priešų žvalgybą, kuri siekia padaryti žalą valstybei. Dėl to yra priešas, kuri imasi veiksmų, diskreditavimų, dezinformacijų, informacinių atakų, sabotažų ir visų kitų, tam, kad padaryti žalą valstybei. Tai mes vadinam priešų. Tai tas priešas tuo metu buvo Rusija numeris 1. Ir dabar tas pats. Ir dabar tas pats. Tai yra jų žvalgybos, kurios dirbo čia, yra gerai aprūpintos, jų kompetencija, patirtis yra labai aukšta, kadangi daug metų dirbo, jie moka dirbti. Jų žinojimas Lietuvos kultūros, Lietuvos visų kitų prieimai prie žmonių, kalba ir taip toliau, taip pat yra gerai žinoma, kad mes visi kalbam rusiškai. Pavyzdžiui, užkalbina gatvė, tai dauguma žmonių, jeigu rusas užkalbina, perėina į rusų kalbą. Taip, norėdamas ją. Toks yra nuoširdus lietuvis žmogus. Tai va, jie yra stiprus. Tai yra, reikia pripažinti, labai gerai finansuojami. Reikia pripažinti. Ir turi labai geras pozicijas Lietuvoje. Mes energetikos sektoriui, finansų sektoriui ir transporto sektoriui matėm štai tokius vaizdus. Čia tuo metu. Viskas apie tuo metu. Tai operatyvinės padėties vertinimas 2004, 2005, 2003, 2006 metais. Tuo metu. Mes matėm, dujų sektoriui buvo atstovai Gazpromo, kurie darė didelę įtaką Lietuvos valstybės aparatui, politikui ir taip toliau. Apie tai aš esu kalbėjęs, praeitoje tai nesustosiu. Čia įtaka, čia priėjimas buvo jų labai stiprus ir labai gilus. Įsiskverbė netgi į valstybės saugumo departamento gretas, buvo jų žmonės ir jų įtaka buvo iš tikrųjų
labai didelė. Kas nori susipažinti su šitą informaciją, gali pasikelti Seimo laikinosios tyrimo komisijos, tada atliktą tyrimą dėl Rusijos įtakos valstybės saugumo departamentui ir visai valstybei, ir ten yra atskleista, kaip tas viskas vyko. Tai va, tas įrankį per dujas arba per naftą kūrė tuo metu Putinas, jisai pats yra kontražvalgybininkas, jisai pats yra KGBistas, žvalgas, jisai yra ir aišku jo smegenys ir visa kita dirba būtent taip. Jisai matė, kaip galima užvaldyti kitas valstybės, per kokį būdu, per kokį įrankį jas valdyti jų politikus, jų aukščiausius vadovus, valdininkus ir daryti sprendimams įtaką. Kam jam to reikia? Reikia tam, kad perimti energetikos sektorius, tai yra objektus energetikos, tai dujų, elektros ir transporto, ir uostus ir taip toliau, ir juos valdyti, kad tai būtų. Ir tada, kadangi šitie sektoriai yra finansiškai patys stipriausi, ten yra sukasi didžiausi pinigai, tai tas, kas valdo tuos pinigus, tas praktiškai valdo valstybė. Tai jisai gana šitoje srityje stipriai pažengė į priekį, kaip Lietuvoje, taip Ukrainoje, taip Vengrijoje, kaip žinome. Ten buvo jų sukurta įmonė, kuri vadovavo, dirbo 2 medicinos seselės ar vienas bedarbis, tokia, o turėjo jinai tenai 100 milijonų vertė, netgi virš milijardų JAV dolerių. Tai va, įrankis, dujose, elektrai, Interavo, taip pat perimta, taip pat buvo dirbama prie šitą sritį ir daroma. Transportas. Pamenat tą istoriją 2K? Pamenat, kada buvo daromi labai rimti žingsniai tam, kad perimti Lietuvos būtent geležinkelio krovinių vežimą į uostą. Čia kai kas gal iš jaunesnių nežino, kas yra 2K, tai Kirkilas ir Kubilius. Kirkilas ir Kubilius. Ir tuo metu buvo dedamos labai stiprios jėgos, būtent Rusijos atstovų čionais, lietuvių, kurie turėjo įtaką didelę ir Lietuvos politikams, ir šitiems, tam, kad būtų privatizuotas, suskaidytas geležinkelis, geležinkelių įmonė, tai ES reikalauja didelė įmonė, kad turi būti skaidyta į atskiras dalis, kad nebūtų monopolija. Bet tas skaidimo esmė gautųsi tai, kad parduoti būtent krovinių vežimo šitą ruožą, privatizuoti. Ir jie buvo pasirengę, tai jiems netgi buvo įkurta įmonė, kuriai vadovavo dėmesio generolas Tutkus. Paprastai į tokias įmonės nepastato žmonių, kurie nėra jiems patikimi. Suprantate tikriausiai, apie ką aš kalbu. Bet jiems nepavyko. Todėl, kad ir saugumas tuo metu įdėjo savo kažkokį indėlį, aš negaliu tenai sakyti, kad ten mūsų darbas padarytas, bet informavimas, kaip vyksta, kas vyksta, tai be abejo tas buvo. Tai čia transportus reikti. Uostas, jie stengiasi per visus galus, visam įmanomom priemonėm įsigyti uostą. Nors vieną įmonę, nors visą uosto įmonės ir taip toliau. Kadangi jie skaitė uostą kaip strateginį objektą. Jie skaitė tai, kad jeigu mes jo nevaldom, reiškia, jisai mums kelia grėsmę. Jie taip mano, Rusija mano, kelia grėsmę, kadangi jie nevaldo, o jie turi jį valdyti, nes kroviniai turi važiuoti ir jie turi pasakyti, kokie turi važiuoti, kaip važiuoti ir taip toliau, o ne kažkas kitas. Kol jie nevaldo, toms yra grėsmė. Jie stengiasi paimti, bet nepaėmė. Toliau, finansų srity, pamenat tokias istorijas, kada Snoro banke buvo bandoma 1,2 milijardo JAV dolerių investuoti. Ir tą investavimą ruošiasi daryti kunigaikštis, dabar Monako kunigaikštis, dabar pavardės neprisimenu, yra spaudoje daug viešos informacijos, jisai ateina ir jisai ruošiasi investuoti. Tikrovėje, kada mes tyrimą padarėm, tai paaiškėjo, kad tas kunigaikštis yra paprastas bedarbis iš Rumunijos, su panašia pavardė, o tas 1,2 yra nusikalstamo pasaulio. Tai per Snorą paprasčiausiai jie norėjo tokią, kaip jie skaitė Lietuvą bananinę šalim, norėjo jie paprasčiausiai prastumti. Ką aš noriu pasakyti, tai kad jie bandė atlikti tokius veiksmus Lietuvoje, tikėdamasi tai, kad viskas čia Lietuvoje yra jau paimta jų rankomis ir valdoma. Jų įtaka ir jie sprendžia čia viską. Ačiū Dievui, tai nevyko ir tai iš tikrųjų dėka būtent tos valdybos, kurioje aš dirbau. Dėka tos valdybos darbo, indėlio ir buvo sustabdytas šitas. Jie iš pradžių mus puolė, mus keikė, bet po savaitės jau priėmė tą pralaimėjimą ir sakė, kokie šaunuoliai, kaip gerai, žinot, kaip dar versle ten geriau
geriau matyti, nesipykti visą laiką su tokia struktūra. Ūkio bankas, taip pat prisiminkime tai, kad irgi buvo labai didelė įtakoje, taip pat buvo žiūrima, stebima ir taip toliau. Taigi, operatyvinė padėtis. Kas ten buvo ūkio banko? Ne Kalmanovičius? Ne Kalmanovičius. Kitas veikėjas. Ten kitas veikėjas. Kaipgi jo tam pavardė? Neturi išmės. Užkrito, ja. Romanovas, jo. Tai čia būtent šitam sektoriu, kur dirbau, tuo metu faktiškai galima sakyti tai, kad šitas sritis buvo labai didelė įtakoj Rusijos įmonių ir Rusijos valdžios. Labai didelė įtakoj. Dabar mes prieikime prie sąlygų. Kokios tuo metu buvo sąlygos? Politinės sąlygos. Praktiškai politinės partijos, paimkime tokią politinę partiją Uspaskicho, darbo partiją. Taip? Uspaskichas buvo, taip sakykime, galimai, kadangi teismas neįrodė, mes galim daryti prielaidas, per savo statytinį tos dujų atstovės tarpininkės vienas iš akcininkų. Gaudavo jisai dividendų, gaudavo pinigų, bet ne tame esmė. Buvo atliktas tyrimas, nustatyta darbo partijos juodoji buhalterija, jinai gauta, žinoma, iš kur pinigai atėjo, tie pinigai atėjo iš offshore. O iš to į tą offshore atėjo pinigai iš kitų dviejų offshore. Kokie tie offshore neaišku, bet vienas labai turi panašumą su Rusijos viena dujų kompanija. Ten gaz žodis kartais smarkiai negalvoja. Reiškia, pinigai mums net nesvarbu, iš kur jie atėjo. Finansavimai, partijai. Nesvarbu net, tai yra, kaip tenais, neaiškios kilmės kapitalas. Finansuojama politinė partija neaiškios kilmės pinigais, o jos lyderis yra susijęs stipriai su Rusija. Ir aš jau teisingai prisimenu, tai Uspaskichas į politiką atėjo kaip per Naujosios sąjungos sąrašą ir Paulausko padedamas. Taip. Ten visa istorija, kuriuo atėjimui, bet čia jau kita istorija ir kita kalba. Bet aš tik noriu pasakyti tai, kad tuo metu kokiose sąlygose dirbo. Tai politinės partijos. Štai yra labai stiprus pavyzdys. Kitos politinės partijos, kaip tas tyrimas 2006 metais parodė, visos partijos pagrindinės, kurios tuo metu buvo Seime, jų lyderiai ir partijos buvo finansuojamos ir dujų tarpininko. Rinkimams, per fondus įvairiems. Jiems ten per viešas įstaigas duodami pinigai. Kam? Visos partijos. Visos į tame tarpe, galiu pasakyti, dabar pulkit mane, konservatorių partija taip pat. Tai Stonys viešai yra pasakęs, Stonys, kuris dabar valdo Lietuvos energetikos sektorių, šitą energetikos objektą Kaune, labai svarbu Lietuvoje, tiksliau jau žmona perrašyti. Tai jisai pats yra sakęs, kam ir kiek davė. Taip aš daviau, aš kalbėjausi su atstovais Tėvynės sąjungos pirmininku Kubiliumi ir taip toliau yra skyriau ten viešai įstaigai, kiek tenais, demokratijos plėtrai Lietuvoje. Taip, tai aš sakau, aš nemanau, visos jos buvo prafinansuotos, vienos daugiau, kitos mažiau, ir socialdemokratai, ir šis socialliberalai, Paulausko partija, ir konservatoriai, ir taip toliau. Viskas, tai ta situacija tuo metu tokia buvo, politinė plotmė, ekonominė plotmė. O Pakso partija irgi buvo prafinansavęs tą naują, žodžiu, kurie įsikūrė, ar nebuvo prafinansavęs? Tai Pakso partija buvo Borisovo finansuojama, 1,2 milijonas, tai čia oficialiai, čia, žinote, kartais mes stebėdavomės, kada dėl Lietuvos strateginių objektų privatizavimo vykdavo kova ne tarp Lietuvos atstovų Lietuvos valstybės, kur atstovauja Lietuvos visuomenės interesus, bet tarp Rusijos vienos grupės ir kitos grupės bokštai, kai vadinami. Du bokštai, pavyzdžiui, Sečino Interavo kovoja su Jakūnino dujų Gazpromo. Kovoja dėl Kauno termofikacinės elektrinės privatizavimo. Tarpusavyje. Lietuva čia ne prie ko. Toks lygis tuo metu yra pasiektas ekonomikos srity. Tai politiniai plotmė jau paaiškino, ekonomikos srity praktiškai dujose, elektroje, transporte, finansų rinkoje labai stipriai, įtaka taip pat buvo didelė Rusijos. Nafta, Jukos, kada
Khodorkovskis tuo metu atvažiavo į Lietuvą, tai čia vos ne visa prezidentas su premjeru vyriausybė visi bėgiojo iš paskos. Aš perdėtai sakau, bet toks susidarė įspūdis, kad atvažiavo kunigaikštis, atvažiavo bojarinas kažkoksai tai. Toks yra nuolankumas. Bet jis tuo metu bet čia įspūdis mano toks. Bet jis tuo metu buvo pareiškęs tam tikrų aspiracijų ir į Rusijos prezidento postą, kaip sakoma, jis kas buvo? Vienas iš bokštų, taip reikia suprasti tuo metu. Taip, jis buvo vienas iš bokštų, labai ir galbūt netgi vienas iš stipriausių bokštų. Tai kaip ten liberalas, demokratas, kaip ten būtų pasivertę, viskas kitaip, bet tuo metu jisai buvo Rusijos kompanijos atstovas Lietuvoje. Tai, o mes Lietuva, o čia yra Rusija. Tai du skirtingi dalykai. Tai va, tai kaip matot, ir dujose, ir elektroje, ir naftos srityje, ir visur kitur, įtaka Rusijos tuo metu buvo labai didelė. Dabar žiniasklaida. Žiniasklaida tuo metu labai stipriai atsiskleidė per tyrimą 2006 metais, kaip sakiau, kada buvo aiškinusi Seimas, kokia yra daroma įtaka Rusijos būtent šitiems visiems sektoriams, apie kuriuos aš kalbu, ir valstybės įstaigoms, tai prezidentūrai, užsienio reikalų ministerija, valstybės saugumo departamentui, kitoms įstaigoms, parlamentui ir taip toliau. Tai atsiskleidė tai, kad žiniasklaida taip pat stipriai buvo priklausoma nuo jų, finansiškai priklausoma. Čia kai kalbam žiniasklaida, tai kas čia Lietuvos rytas, Respublika? Pavyzdžiui, aš galiu viešoje erdvėje ir tam tyrime, yra 2006 Seimo tyrime, yra užtvirtinta, patvirtinta tai liudijimuose, tai, kad, pavyzdžiui, kokias sumas mokėdavo. Ten 100-200 tūkstančių mokėdavo, pavyzdžiui, ten buvo įvardintas Lietuvos rytas. Kad tipo, yra 3 žmonės, apie tuos 3 žmonės blogai nieko nerašykit, rašykit tik tai gerai apie tuos žmonės, o ten yra 4 žmonės, kuriuos reikia pulti, juodinti, diskredituoti visais įmanomais būdais. Aš dabar pastebėjau spaudoje tą patį metodą, jis matyti yra klasika, nesikeičiantis, kada turinys visiškai niekinis, bet dedama antraštė ir nuotrauka, kurioje iš karto susidarosi įspūdis, kad ten, pavyzdžiui, kažkoks asmuo yra šunsnukis, viskas. Nors tas asmuo su to šunsnukiu nieko bendro neturi, bet tai sudaroma emocija. Tai yra atskira kalba, šiandien dėl dezinformacijos skleidimo, dėl šitų metodų, manipuliavimo ir taip toliau. Taip, Lietuvos rytas buvo finansuojamas, taip. Ir buvo, ir kitos buvo, ir atskiri žurnalistai, bet tai čia imkite ir paskaitykite tas išvadas, spaudoje yra gana daug tos informacijos ir įvardinti visi šitie. Kodėl aš nenoriu tiesiai įvardinti ir sakyti žmonės, kurie žmonės buvo finansuojami ir taip toliau, todėl kad, manau, demokratinė teisinė valstybė turi tai pasakyti teismas. Mes galim daryti prielaidą iš tam tikrų faktų. Galime tik tai, galimai taip yra daryti. Mes turim teisę tokią, daryti tas prielaidas, remdamiesi faktais. Teismai, žodžiu, yra kukliai, sakykime, nusprendę apie tuos naudos gavėjus žiniasklaidoje. Aš turiu menį, nėra jie visi tas mes įvardinti tiek, kiek jie buvo stebimi saugumo. Ne, tai teismų jokių net nebuvo. Pavyzdžiui, gerai, pažiūrėkit, kokią reakciją paimkime į darbo partijos bylą. Darbo partijos byla turėjo būti tyriama kaip padėjimas užsienio valstybei daryti įtaką mūsų valstybei, kaip grėsmė nacionaliniam saugumui. Tai yra straipsnis baudžiamųjų kodekso, labai aiškus, labai konkretus, ir žingsniai, ir viskas, ir finansavimas yra, ir veikla yra, ir veiksmai yra. Ir tą reikėjo daryti. O jinai buvo tyriama kaip? Paprastai apgaulingas, ten buhalterijos vedimas, ten ar taip toliau. Antiek supaprastinta, kad tai nebeliko esmės visiškai. Tas pats Jurijus Borisovas, kuris, galimai taip sakykime, bet ryšiai jo Rusijoje dirbant ir turint savo gamyklą, karinę, pusiau karinę gamyklą, neturėti su garavų ir taip toliau, arba jo ryšiai tenais Lotynų Amerikoje, Vidurio Azijoje ir taip toliau, būtų šiaip su nematomi Rusijos karinės žvalgybos, yra nesąmonė. Bet su juo dar atrodo iki 2024 metų dėl leidimo gyventi Lietuvoje dar su juo tenais kankinosi. Niekas nekėlė bylos baudžiamos dėl to, kaip yra daroma, finansuojama tam, kad padaryti įtaką Lietuvai.
nepanaudojame baudžiamo kodekso nuostatos. Kodėl švelninama būtent asmenims, kurie yra susijęs su Rusija, labai turtingi, kodėl iš karto nedaromas tas tyrimas, kuris priklauso, o sušvelninama arba netgi taip pritaikomas straipsnis, kuris yra visiškai niekinis. Toks nepavojingas, lengvas. Geras retorinis klausimas. Jo, geras retorinis klausimas. Tai va, tai sąlygos buvo tokios politinės, ekonominės ir medijos rytį, tai daug dalykų, nes čia kita vėlgi istorija, kaip ten norėjau perimti visą žiniasklaidos imperiją, bet čia kita kalba. Iš to vieno žmogaus, kuris paskui tiek buvo suspaustas, kad vos spėjau pabėgti į Ameriką, viską biznį metėsi ir taip toliau. Perinam prie trečio, čia vis dar vertinimas operatyvinės pradėti. Trečias esame mes. Ir mes, aišku, kompetencija mūsų netokia, kokios palyginus su priešo kompetencija. Finansavimas mūsų netoks, kadangi tik tai vienas padalinys dirbo, ten dirbo nedaug virš kokio 15-16 žmonių toj srity. Ir kas kitas dalykas, blogiausias priklausomybė vadovų. Tai aš nesakau, kad asmuo kaip vardas, pavardė ir priklausomas ir negeras yra. Ne, tokia padėtis padaryta, kad vadovas priklauso nuo politikų. Vadovai skiria politikai. Pavyzdžiui, prezidentas rekomenduoja, Seimas skiria. Bet čia matyti normali praktika demokratinėse valstybėse. Skiria. Čia aš suprantu, kad tai normali praktika. Aš manau, kad tai nenormali praktika. Mano įsitikinimu šiuo laiku, kada ypatingom sąlygom, tai yra nenormali praktika, kadangi vadovas priklauso nuo politikų, o politikai sprendžia. Jeigu tu netinkamas, tai tada imasi veiksmų, kad tave atleistų. Tavęs negali atleisti tau. Bet kas tada turėtų skirti saugumo vadovus, jeigu ne politikai? Politikai yra žmonių renkami atstovai. Tai tiesioginė referendumo būdu, tai absurdas, matyti, neįmanomas. Ne, aš nežinau, pasižiūrėkite Ukrainos šitą kovos su korupcija tarnybą, kur yra paskirta nepriklausoma. Nepriklausomumas priklauso ne nuo to, kas skiria, bet kas tave gali atleisti ir kas tave kontroliuoja. Šiuo atveju aš pilnai suprantu vadovus, generalinius direktorius saugumo, kad jie negali eiti prieš kažkokią tai grupuotę, tą grupuotę, kuri maitina politikus, pavyzdžiui, partiją kažkokią tai vieną, nes žino, kad jis gaus tokį veiksmą atgal. Jis bus reputacija sugadinta, jis bus atleistas ir niekus neras darbo. Jis tą žino, jis tai matė, kad taip daroma. Suras pas jį, pradės puolimą, pavyzdžiui, tenais kiekvieną dieną rašys straipsnį. Buvo toks atvejis, kada apie vieną generalinį direktorių vos net 3 savaitės vienas dienraštis kiekvieną dieną traukdavo ir rašydavo neigiamą informaciją. Čia apie Laurinkų ar apie Pocių? Jo, Laurinkų. Ir tol, kol jisai nevažiavo, ten nežinau, kaip jis susitarė ir taip toliau, bet jis spaudė kiekvieną dieną. Valstybės saugumo departamento vadovo. Įsivaizduoju. Tai va, priklausomumas. Bet čia sunkus klausimas, ką su tuo daryti. Nesunkus. Čia svarbiausias klausimas yra toksai. Valstybės saugumo departamento vadovas turi būti nepriklausomas, priimant sprendimą dėl tyrimų. Valstybės saugumo departamento darbuotojai visi turi vadovautis ne vadovų, ne politikų nuotaiką, nustatymus taip toliau, bet baudžiamo kodekso straipsniais. Bet pagal įstatymą, ką jie turi, kuo jie vadovautis turi, žodžiu, tikrai ne prezidento ar Seimo malonė. Taigi čia yra tam ir padaryta, kad vienas jų negali, žodžiu, turi teikti ir turi, žodžiu, tai aišku, galimas toks išsidėliojamas politinis, kad ir prezidentas, ir valdančioji dauguma yra, žodžiu, vienose rankose. Bet, kaip sakoma, demokratijos akibrokštai. Taip. Tai mes įpreisim prie to, jūs suprasit, dėl ko ką reiškia nepriklausomumas. Bet dar paminėjot tą Ukrainos korupcijos skyrių, taigi, bet kokiu atveju jis irgi buvo paskirtas politikų. Paskirtas, bet jo nuimti negali politikai. Jo negali jam įtakoti. Jį paskyrė. O tai dabar įsivaizduokim tokį scenarijų hipotetinį, jeigu paskiria antikorupcinę tarnybą ir kažkaip korumpuojasi. Ką su jie daryti, jeigu jos negali nuimti? Korumpuojasi, reiškia, jisai padaro nusikaltimą, reiškia, jo atžvilgiu yra pradedama byla ir jisai sodinamas į kalėjimą.
Įrodykit, meskite argumentus ant stalo ir viskas. Ir čia jokių problemų nėra. Politikai nėra tie. Yra kontrolės mechanizmai. Turi būti aiškus, normalūs, efektyvūs kontrolės mechanizmai, kurie kontroliuoja valstybės saugumo departamentą. Jeigu valstybės saugumo departamente korumpuojasi darbuotojai, vadovai, tai praktiškai valstybė yra prarandama. Nes kiekvienos užsienio žvalgybos, to labiau priešo mūsų numeris 1, uždavinys yra įsiskverbti į valstybės saugumo departamento. Nu, bet pas mus irgi buvo įsiskverbę. Buvo, jo. Tai buvo, va, tai... aišku. Tai dėl to, kad jie deda daug pastangų tam, kad įsiskverbti, kad jie nori žinoti, kokie planai, ką jie žino, ką žino mūsų saugumas, kokias naudoja priemonės jų sekimui, kokius naudoja planus, kokias veda bylas, kokius žmonės žino ir taip toliau, taip toliau. Tai yra normalus, natūralus. Ir tam jie deda daug pastangų. Ir kada deda, jie pasiekia tą rezultatą. Nepriklausomumas vadovo, kas yra labai svarbu, kada iškyla klausimas, kada apie Borisovą kalbėsim, tas paaiškės, kada iškyla klausimas, tai bylą pradedam ar nepradedam, iki teisminį bylą. Tai realizuoti, realizacija, pradėkim ar nepradėkim realizuoti bylą. Tai priklauso nuo vadovo, nuo aukščiausio vadovo. Tuo metu VSD dar turėjo teisę pradėti bylas, jo? Taip, realizuoti. Tuo metu buvo labai geras dar toksai įstatymas, kuris leido valstybės saugumo departamentui, jeigu jisai surinko pakankamai duomenų apie įmonę ir mato, kad yra rimti požymiai, tai kad įmonė yra fiktyvi, kad jinai yra naudojama žvalgybiniai veiklai prieš Lietuvos interesus ir taip toliau, kreiptis į teismą ją likviduoti. Tuo metu. Ir mes net buvom parengę planą, ir mes jau pradėjom realizavimo tą veiksmus, pradėjom atvirai kviesti žmonės įliudyti, kad užfiksuoti, uždokumentuoti reikiamai. Viskas gavosi tai, kad mus pačius likvidavo ir Rusijos agentūra išgelbėta buvo Lietuvoje, o mus pačius likvidavo. Na gerai, bet mes po truputį prieinam prie to, kur tas ryšys buvo tarp viso šito, ką jūs papasakot, aplinkos, tų visų, žodžiu, veikėjų, kurie veikia. Ir štai mūsų politikai, žodžiu, ir konkrečiai Rolandas. Ne, tai gerai, aš baigiu dabar, kad suprastų operatyvinę padėtį. Taip, sakau, vadovas ne dėl to, ne dėl asmeninių savybių, bet dėl ko jisai dėl pačios tokios situacijos, teisinės situacijos, jisai priklausomas nuo politinės. Pavaduotojas, kur pas mus buvo ir kuris mus kuravo tuo metu Pocius, tai buvo labai atkaklus, labai ryžtingas, drąsus žmogus, jisai leido tirti mums. Jeigu aukščiausiam lygmenį neleidžia realizuoti tyrimų, bet tirti leidžia ir skatina. Tuo metu tai buvo galima daryti. Ir skatina. Ir kitas dalykas, mes turėjom teisę pradėti ikiteisminius tyrimus arba naudoti tą kitą įstatymą. Tai dabar prieinam, tai tokia situacija. Jinai buvo gana grėsminga. Ir iš kitos pusės, dar būtinai reikia pasąlygos pasakyti, kad tuo metu vyko aktyvūs veiksmai, kad Lietuva įstotų Europos Sąjungą ir NATO. Tas procesas vyko kaip tik tuo pačiu metu, kada vyko Pakso apkalta. Ir Lietuva įstojo. Bet tuo pačiu metu, ir tai reikia neužmiršti, nes tai yra labai svarbu. Tai buvo svarbu. Tai dabar prieinam prie Pakso. Byla buvo pradėta ne Pakso atžvilgiu. Ir ne prezidento atžvilgiu. Buvo pradėta Jurijaus Borisovo atžvilgiu. Ir pagrindas tai buvo gauta informacija apie tai, kad jo įmonė prekiauja arba pardavinėja, importuoja, eksportuoja dvigubos paskirties prekes. Ir tas dvigubos paskirties prekes, tai čia malūnsparniams, Mi-8. Kaune ta įmonė gamina, jo? Taip. Kas tos dvigubos paskirties prekės, mums saugumiečiams iš viso yra, ten vėliai žino kas, nesuprantama, guli gelžgalys kažkoksai, tai ir jisai yra priskirtas prie dvigubos paskirties, prie ne prie dvigubos paskirties, aišku, mes ten kreipėmės į užsienį, jie vertino, jie pasakydavo, kas tai yra, taip toliau, bet faktas yra tame, kad jie tai darė ir jie tai vežė. Dvigubos tai yra nusikaltimas. Vežė į kur? Vežė ne ten, kad ten kažkas tai, pavyzdžiui, gelbėtų žmonės, kurie pakliuvo kažkur tai į bėdą ir taip toliau, malūnsparnės ir taip toliau. Ne, vežė į tas vietas, kur vykdavo konfliktai.
pavyzdžiui, nesutarimai, sukilimai, kur kariaudų pilietinis karas, kur kažkokios grupuotės vienos su kitom, kaip tos vadinamos milicijos, ne milicijos, bet milicijos karinės, tenais kažkokiu tai turtingų žmogaus yra sukurtos ginkluotės, kurios gina jo interesus. Tai jie pirkdavo malūnsparnius, juos aprūpindavo būtent čionais. Tai tuo pagrindu buvo padėtas tyrimas. Tyrimų metu buvo išsiaiškinta tokie dalykai, kad jisai, pavyzdžiui, turi savo gamyklą, turi ryšius ypatingus būtent su Rusijos kariuomenė, Rusijoje pačioje, ir jis yra ten gerbiamas, ir jis ten važiuoja, ir ten leidžia jam veikti, leidžia jam dirbti ir išvežti tas detalės taip toliau, nors pačioje Rusijoje irgi ten yra draudžiama taip daryti. Iš kitos pusės, Lotynų Amerikoje, Vidurio Azijoje, būtent tos grupuotės, kai kurios galimai, sakau, pripažintos buvo ir teroristinėmis, kai kurios ekstremistinėmis organizacijomis, kurios žudė savo priešininkus. Kaip įsivaizduojat, malūnsparnių, dvigubos paskirties malūnsparnis, kad galima pastatyti kulkosvaidį ir šaudyti skrentant, taip, tai dvigubos paskirties. Taip išeina, jeigu supaprastintai visiškai. Va, tai jiems teikiama. Tai atsiskleidė tokie ryšiai. Ir tų ryšių pobūdis. Aišku, pinigai, ginklai, o čia ginklų kontrabanda, ginklų aprūpinimas, visa kita, tai yra baisus dalykas. O vėliau pradėjo lysti jau ryšys su prezidentu Paksu. Ne per pačius šitos rinkimų kampaniją, bet vėliau, kada jis jau tapo prezidentu, tada Borisas pradėjo reikalauti tam, kad jis būtų paskirtas administracijos ten vadovu. Betgi buvo dar tenais tas garsusis rinkiminis marketinginis planas ir ten marketingistai iš Rusijos, kas už tai mokėjo, yra aišku, ar tai buvo Borisovas, ar tai buvo... Almaksas, kur... Ja. Čia Borisovo žmonės pakviesti, Borisovo atsivežti žmonės iš Rusijos, ten berods vyras ir moteris, jie savo srity yra profesionalai. Jie atvažiavo kurti čia istorijos, padėti gintis, apginti Paksą ir taip toliau. Jie ruošė ir jie dirbo, medžiagą ruošė čia, taip, tas viskas buvo. Bet čia buvo jau po to, kada visas skandalas jau vyko. Tai vyko bandymai atsimušti, bandymai ieškoti galimybių, kaip iš to išeiti ir ieškoti žmonių, kurie galėtų padėti tai padaryti. Va, bet aš kalbu apie dar tyrimą, kurį mes vykdėm. Tuo metu dar nebuvo skandalų, dar iki skandalų labai toli. Ir kada mes matėm, kad tą spaudimą Borisovą, matėm tą aplinką, kur Paksas atsivedė pas save, matėm, kada nacionalinio saugumo ir gynybos patarėjas, vyriausiasis Ačas, tuo metu labai stipriai spaudė energetikos sektorių. Matėm jų interesus kurie stipriai pasireiškia tai, kad įeina jie į tą sektorių ir bando perimti tenais. Ką reiškia perimti? Nesvarbu, kas yra savininkas, tai Lietuvos valstybė arba kitas, o svarbu tas, kas valdo tos pinigus ir kontroliuoja, kuris gali nukreipti dalį pinigų tam reikiamis. Jie pradėjo daryti didelį spaudimą energetikos įmonėms ir taip toliau. Aišku, tas matėsi. Visą tą dalyką mes nešėm, taip kaip priklauso, informavom savo vadovus. Žiūrėkit, kas vyksta, kažką reikia daryti, imtis kažkokiu tai veiksmu. Kol kas jokių veiksmų imtis nereikia. Pavyzdžiui, toksai vienas atvejis buvo, kada mes galėjom paimti ir pradėti ikiteisminį tyrimą, nesusijusi su nacionalinio saugumo klausimu, ne kontržvalgybos straipsnis, bet tas būtų padėjęs išvynioti kitus klausimus arba sustabdyti, neutralizuoti daromą įtaką neigiamą, kaip valstybės įstaigai, tokie kaip prezidentūrai, prezidentui. Tai buvo toks atvejis, kada girdim tiesiog 2 malūnsparniai atskrenda. Mes girdim pokalbis, čia viešai, jokių paslapčių neskleidžiu. Skrenda 2 malūnsparniai iš Rusijos, atskrenda į Lietuvą. Ir oro erdvėj virš Kauno sukasi. Ir jie sos aiškina. Mes krentam, baigėsi kuras ir taip toliau. Jie be ženklų, jie neaišku, kas jie tokie ir taip toliau. Pasižiūrim straipsnius, yra 2 straipsniai, baudžiau.
kur ten be ženklų, be nieko, paskui į oro erdvę, neteisėtas patekimas, neatsakymas į šaukimą, į signalizacijos, taip toliau. Mums kas belieka, reikia duoti komandą Kauno skyrius į oro uostą, tenais tą stadioną, kuris ten nuvažiuoja, kuris nusileis ten tie, ir iš karto ten pilotai, labą dieną, į tuos pilotus iš karto su savimi ir aiškintis, nes yra labai akivaizdus pažeidimas. Jie aiškina, kad jie tuoj nukris. Mes sakom, imam, darom, veiksmą. Labai svarbu, nes mes turim daug informacijos realizavimui. Ne. Vat, ką reiškia, kaip sakiau, priklausomybė. Tai yra... Vadovybė jums uždraudė. Ne tai, kad uždraudė, neduoda leidimo paprasčiausiai. Neduoda leidimo, tai galbūt ne dėl to, kad jiems kažkas pasakė neduot. Galbūt jie patys pagalvojo, kad tai, kaip ten sako, kaip jie dauguma galvoja, čia teko kartą su vienu vadovu kalbantis, būtent aš iš pradžių nesupratau esmės, bet paskui jau supratau, tai priimant sprendimą reikia žiūrėti, kieno interesus pažeisi. Ir jeigu ten yra svarbus turtingi žmonės, tai tada žiūrėsi, kad tu pats gali nukentėti, geriau nepriimti to sprendimo, tegul viskas eina savo vaga ir viskas tvarkoja. Tu neiššauki prieš savęs ugnį. O tam, kad išauktum, tam, kad tu vadovautumėsi įstatymu, reikalinga nepriklausomybė tavo. Ir tik įstatymas tau gali įrodyti ir taip toliau. Politikams tai yra, arba tam interesų grupėms, kurios įveikia sektoriuose, uždarbiauja krūvą pinigų, toks veikimo modelis, nepriklausoma institucija, kuri turi teisę realizuoti, yra grėsmė numeris 1. Jau geriau tegul Rusija ateina, bet ne ta. Ir mūsų saugumas dėl to buvo praktiškai sunaikintas, kontržvalgyba sunaikinta. Tai va, ateinam ir sako, ne, nereikia. Leidimo. Nedarykim, pasižiūrėkim, kaip čia bus, kas bus. Tie malūnsparniai nusileido, atvažiavo Avia Baltika žmonės, iš karto ten nuėmė tos sraigtuvus, užkamšė ant automobilių tenais ir išvežė remontuoti. Jie atskrido, kad juos remontuoti. Sutvarkyti. Bet tokia situacija. Kita situacija dėl tų išvežimo dvigubos paskirties taip pat buvo galima pradėti ikiteisminius tyrimus, nes faktas yra, kad tai vežama. Ir tuo pagrindu pradėjus buvo galima sustabdyti įtaką daromą įstaigai Lietuvos, būtent svarbiai prezidentūrai, bet tas irgi nedarom. Ir tas mūsų tyrimas priėjo prie to, kad jis tapo nebeįdomus. Nors ten tokie veiksmai vyko, kaip dėl to Borisovo, dėl tos įtakos sektoriui, energetikos, dėl kitų, jis tapo nebeįdomus vadovybėje. Ir pas mus jisai tapo tas tyrimas, kadangi neleidžia realizuoti, tai online, kaip vadinosi. Jisai yra, bet jis nėra nutraukiamas. Ir tai buvo pavasarį, toks, kada tas statusas pasikeičia į online, ir per visą vasarą, ten taip toliau, jisai ir būna toksai. Ten darbuotojai atostogų išeina, taip toliau, ten operatyviniai veiksmai atliekami, bet nesimama tokių kaip realizavimo planų, vertinimų, tokio, ką darom toliau, kaip čia toliau, jisai vyksta taip, kad vyksta. Ir po to netikėtai, rudenį, mums patiems netikėtai, iš kažkur tai kaip iš giedro dangaus žaibas, nedelsiant, pradėti ikiteisminį tyrimą. Kokį? Dėl šito Julijaus Borisovaus. Dieną naktį dirbti išslaptinęs, jeigu nori ikiteisminį tyrimą, tai reikia išslaptinti dokumentus, visus ten pokalbius ir taip toliau, ir pateikti prokuratūrą, ir su prokuratūra ten dirbti ir taip toliau, taip toliau. Kas, kur, kame. Seime išeina... Kas pasikeitė? Niekas aš nežinau, kas pasikeitė. Aš tik žinau, ką aš pats žinau. Aš tik tai galiu daryti prielaidas, jos gali būti neteisingos. Nežinau, vyko politiniai plotmė. Apie priežastis galėsim pakalbėti, apie savo prielaidas galėsiu tik tai išsakyti. Tai toliau girdim Seime Valstybės saugumo departamento vadovas Laurinkus pristato pažymą ir to pažymoje rašo tai, kad prezidento Pakso aplinka yra susijusi su tarptautiniais nusikaltėliais. Kikešvilis toksai, Anzor, Kikešvilis, kuris čia turėjo meilužę, jinai turėjo nuo jo vaiką, iš čia butą turėjo, bet jis čia retai rodydavosi. Bet tai ne mūsų informacija. Pas mus, jeigu praėjo, tai praėjo tik tai epizodukas, kuris mūsų net, nes
Jo veiklos čia nebuvo to, kiek aš vėliau, aktyvios kažkokios įtakos ar kaip toliau. Kokia aplinka, kur aplinka, mes tada labai stebėjomės. Juk yra daug faktų, pagal kurios buvo galima paimti ir pradėti kirsti. Bet kaip Borisovas jis net nebuvo. Pirmam pranešime, nuo kurio prasidėjo apkalta, Borisovo net nebuvo paminėta. Kaip galimai atstovo Rusijos karinės žvalgybos Lietuvoje, galimai daranti įtaką siekiant užvaldyti šitą Lietuvos labai svarbią šitą struktūrą, prezidentūrą ir per ją daryti įtaką visiems kitiems, kaip jisai pats Borisovas tenais. Jūs svarbiausia mane paskirkit, o paskui vežkit žmonės pas mane į tą sodybą, kur pas jį yra prie Trakų tos ministrus, visus kitus, o aš jau ten su jais apsidirbsiu pats. Visai geras psichologas buvo. Jis laiką užsirašinėdavo viską, kiekvieno žmogaus portretą sudarydavo silpnas vietas, pažeidžiamas vietas ir taip toliau. Gebėdavo tai. Nu tai va, ir kas čia įvyko, ir kodėl čia guli byla, kodėl pagal bylą dirbam, tai kodėl ne, tai mesgi sakėm tada, kas čia, iš kur čia dabar šitas pagrindas, ir gal kitus, aš nežinau, gal kiti skyriai ten turi kažko. Mes taip galvom, matyt, kiti skyriai, gal žvalgyba ten kažką tai tokio rimto kažką, bet paskui pasirodė ateityje, kad šitie teiginiai, kurie pačioj pradžioj buvo pasakyti, įteikti, jie nepasitvirtino. Ir jie išnyko, jie apkaltoj net nedalyvavo. Tas ryšys su tarptautiniu šito nusikalstama struktūra. Ryšys su kažkokia ta aplinka, ten Smailytė, su kažko tai buvo, jinai pažinojo tą merginą, jo meilužę buvusi. Tai tas ryšys buvo, bet jo pobūdis tai, kas yra labai svarbu, turiu paaiškinti, kas yra labai svarbu, kada nustatai ryšį asmens kokio tyrimo objekto, nustatai su kitu asmeniu, pavyzdžiui, cigarečių kontrabandininkų, kaip dabar balionų. Tai dar nereiškiasi, kad tavo objektas su juo turi bendrą reikalą dėl kontrabandos ar kitų nusikalstamų veiksmų. Antrą žingsnį tu būtinai turi nustatyti ryšių pobūdį. Ir tik tuomet gali sakyti, iš tikrųjų yra. Ir reikia mums fiksuoti, dokumentuoti būtent tą pobūdį. Bet ne iš karto sakyti, žinai, čia nusikaltėlis banditas, vatnikas, kaip dabar sako, ir viskas. Ne. Tai va, to pobūdžio tai taip ir nebuvo. Ir viskas, ir kada prasidėjo apkalta. Bet tai čia mistika kažkokia tasme, bet tas prielaidas, sakėt, pasakysit savo, žodžiu, subjektyves. Kodėl iš tokio, žodžiu, kažkokio neaiškaus debesies, kur buvo aiški informacija, bet buvo kažkoks toks butaforinis faktas, gal ne visai butaforinis, bet, sakykime, neturintis tiek medžiagos Lietuvoje ir prasideda apkalta būtent nuo jo. Tai vadinasi, kažkam tai yra kažkas naudinga, kažkas nenaudinga. Taip. Tai matot, aš, kaip sakant, pasakoju iš savo stogotą, ką aš mačiau, ką žinau iš tikrųjų daug, kadangi mano pavaldiniai dirbu pagal tą bylą Jurijaus Borisovo. Ir ten praeidinėjo visą tas ryšys ir ryšio pobūdis su prezidentu ir jo aplinka. Suprast, ten galimai buvo daugiau politikų įtraukta į tą visą reikalą. Jo, taip, ten kita kalba. Dabar, kas dėl bylos su Jurijaus Borisovo, tai jau pasakoju, o kas įvyko rudenį ir kodėl įvyko, tai yra kiti dalykai, aš nežinau, aš negaliu sakyti, negaliu tvirtinti, kad ten čia taip yra. Mes patys, kurie tyrėm tą bylą, buvom nustebę. Mes patys matėm, kad pagrindas buvo kur kas rimtesnis. Kaip jūs sakiau, kodėl, pavyzdžiui, Uspaskichui nebuvo pareikšti įtarimai pagal baudžiamo kodekso straipsnį, kad padėjimas užsienio valstybėje ten arba šnipinėjimas arba kitas, arba atskleidimas informacijos ar kas, o buvo apgaulinga. Kodėl šiuo atveju nebuvo pasakyta tai, kad Borisovas yra greičiausiai Rusijos karinės žvalgybos atstovas Lietuvoje darantis įtaką. Ir pagal šitą plotmę dirbti, pagal šitą tikslą, jeigu tu nusistatai tokį uždavinį, savo, kad versija yra GRU žvalgybos atstovas, kuris siekia Lietuvoje daryti įtaką valstybė tokiu būdu darant žalą Lietuvai.
Tai jeigu tu ir tyri pagal tą kryptį, ir ištyri tą kryptį, bet jeigu tu nustatai, kad jisai vedė apgaulingą buhalteriją, tai tu tyri tik tai buhalterijos skaičiukus ir nematai kito vaizdo. Tai yra nukreipimas klaidinga. Tai ką nors iš tos informacijos, kurią jūsų skyrius kontržvalgybos surinko, panaudojo apkaltos procese? Tai visa informacija, kurie susijusi su prezidento aplinkos ryšiai su Borisovu, veiksmai dėl tų Šiaulių plentų akcijų, veiksmai dėl energetikos sektoriaus, taip, nes viskas buvo fiksuota. Prezidento ir jo aplinkos žmonių, tai aš turiu omenyje, prezidentūros darbuotojų niekas nesiklausė, tai yra faktas. Tai yra tokia taisyklė, aš nežinau kaip dabar, bet anksčiau tai principinis dalykas, nesiklausyti negalim. Prezidentų iš viso negalima klausytis pagal įstatymą. Tai, bet jeigu klausai Borisovo ir jisai susiskambino su prezidentu, tai tada kaip galėjau. Tai negalėgi ten ištrinti prezidento pokalbį. Tai prezidentas, taip pasakyti, ne jis tenai skambina, ne jis ten kalba, aplinka kalba. Ir skambina. Ten buvo gerų patarėjų ir padėjėjų komanda, kai kurie, žodžiu, ir iki šiol. Ne, ten aišku, vaizdas buvo baisus, mes be abejo, jeigu mano taip kaip mano piliečių Lietuvos tuo metu vertinimą kaip piliečių, ne kontržvalgybininkų, aš pasakoju taip, kad kokie tyrimai ir taip toliau, bet kaip piliečių, tai be abejo, kad mes labai džiaugiamės tuo, kad vyko tas procesas, kad Borisovas yra atribojamas nuo įtakos, kad yra apie tai traukiama informacija, viešinama informacija, kad yra toks žmogus ir tas žmogus siekia štai tokių tikslų ir taip toliau ir panašiai. Ir kada apkalta vyko, mes džiaugiamės to, kad jinai pavyko, taip pat džiaugiamės tuo. Bet kada tu vertini blaiviai iš kitos pusės, o kas įvyko, kodėl, tai yra kita istorija. Tu turi žiūrėti kritiškai į viską. Nes labai dažnai būna, ypatingai dirbant kontržvalgybų, negalima vadovautis subjektyvia nuomonė kažkieno. Negalima vadovautis paviršutinė informacija. Netgi toj mokykloje KGB, kada aiškino, kur ten buvo dėstytojai, kurie pradirbė užsienį daug metų, tuo pačiu Didžiojoje Britanijoje, tai jie sakydavo, kas parašyta laikraščiuose yra nesąmonė. Neskaitykit, nežiūrėkit. Jeigu tuo pagrindu jūs priimsit sprendimą, ten yra propagandinių pagrindų, tai jūsų sprendimas bus niekinis, žalingas, naudos neduos. Čia atvirieji šaltiniai. Jūs privalot vadovautis objektyvia informacija, kuri yra objektyvi, reali, tikra. Ją gaunant tik tai iš žmonių konkrečiai. Jis yra jau ta kontržvalgybinė informacija, ne iš atvirų šaltinių. Ne iš atvirų šaltinių. Tik tada galima matyti vaizdą ir priimti teisingą sprendimą. Bet mes čia turim Lietuvoje daug atvirų šaltinių ekspertų, kurie savo, kad galima suprasti ir susidėlioti mozaikas ir iš atvirų šaltinių. Ar čia visiška fikcija, jeigu tu rėmėsi tik atvirai šaltiniais, tu nematysi viso bendro paveikslo? Paimkite dabar mūsų žiniasklaidą LRT, Lietuvos rytą, Delfi ir pabandykite paanalizuoti situaciją ir daryti išvadą iš to. Tai jeigu didžioji dalis Lietuvos žmonių taip ir susidaro nuomonę. Tai yra... Ir ką jiem daryti, jie neturi savo kontržvalgybos departamento, žodžiu. Tai kada buvo kuriama Lietuvoje dujų tarpininkė, kada mūsų čionais lietuviai važinėjo į Maskvą ir prašė per visus ten galus, ir čia ambasadoje dirbo toks žvalgas, kuris buvo paskui išvarytas iš Lietuvos dėl savo žvalgybinės veiklos, ir prašė, kad prieimo prie Putino ten taip toliau surastų, kad duotų kvotą, tai jie rašė, tas yra saugumo raštas, jie rašė, ką jie padarys gero Kremliui už tai, kad gaus galimybę uždirbti milijonus. Ten dirbti nereikia nieko, ten tik milijonus gauni. Čia kas tokie rašė? Ta raštą? Rašė Stonys. Tuo metu, kur buvo Vojeika, KGB šitas, kuris buvo, kaip sako, Smatrešiai, čionais iš Maskvos, Lietuvos pilietis, prisidėjo ten kiti, aš nenoriu jų vardinti, kadangi jie mane pastovi puola, bet jūs visi apie tai gerai žinote. Ir prisidėjo prie viso šito Rusijos ambasadų dirbantis po diplomatinę priedangą žvalgas, tikras, etatinis žvalgas. Ir jie vežė, ir ten buvo viena iš tų frazių parašyta, ką jie darys gero Kremliui. Tai mes turėdami tą galimybę ir gaudami tuos milijonus,
mes padėsime formuoti Lietuvos visuomenės nuomonę jiems palankę linkme. Ai, nu gerai, tas pavardžių nepaminėjot, bet čia visi laidos sėdi žmonės, kurie žiūri. Prašau, eikite į šitą spaudą, kelkitės, yra viešoji informacija, labai daug. Jo, yra ten daug buvo gerų straipsnių ir kai kurie žurnalistai savo galvas paguldė. Kai kurie paguldė savo galvas rašydami taip, bet ten yra visa informacija. Seimo tyrimas yra gana tikras, ten iš tikrųjų nėra propagandinis. Kas nors gali pasakyti, kad tuo metu Seimo struktūra buvo tokia keista ir ten veikėjai, kurie tyrė, matyt, gal turėjo galimai savo naudos, nes ten politinės jėgos, kurios buvo konglomeracijai, žodžiu, ne visai tokios. Nu, tuo metu turėjom tai, ką turėjom, nelabai ką galėjom kitokio turėti. Nematot, politika, jeigu apie politiką kalbėtum, ne kontržvalgybą, politikai visuomet ieško galimybės pasinaudoti susidariusią situaciją. Šiandien jinai tokia, jie naudojasi, puldami savo priešinką, konkurentą politiką kitą. Rytoj jinai pasikeitė, jisai pats pasikeitė, kaip chameleonas puola kitą. Jeigu kartais jie bando sukurti tas situacijas, sukurti tam, kad pasinaudoti, kad pulti. Bet tai yra jau aukštas pilotažas, čia jau reikia daug įdirbio. Ir ne visą laiką tas tavo kūrinys, tas kūdikis, kurį tu sukuri, kažkokį tai veiksmą, tau duoda tokį rezultatą, tokios pasiekmes, kokius tu nori. Tai, o dažniausiai būna tai, kad įvyksta kažkas ir tada jau naudojasi tą progą ir tada taip. Ir šiuo atveju taip, politizuojamas buvo gana stiprus, taip, o kodėl ne, jie iš pradžių visi, kada liudijau, sėdė Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto nariai, kurie tyrė, iš skirtingų partijų, kai kurie net verkė. Mes sako, va Jėzus, aš dabar prisimenu tą atvejį, kada man paskambino, paprašė balsuoti ten už tokį kažkokį tai įstatymą, aš nesupratau, sakau, galvoju, kad viskas ten ok. O dabar, kada matau vaizdą bent, ten buvo dėl geonaftos, ten baisi korupcija ten, bet sako, aš tada, dabar, kada supratau vaizdą, tai aš matau, kad aš prisidėjau prie tų veiksmų, kad priešų padėti įsigyti tas įmonės. Įsivaizduoja. Va šitoje vietoje aš noriu paklausti, kadangi akivaizdu, įrankis buvo suformuotas Lietuvoje ir ne vienas, kaip minėjot, atstovai, žodžiu, kurie komunikavo su prezidento aplinka buvo, bet apkaltos procese buvo toks įdomus dalykas, kad buvo visi Lietuvos politiniai, žodžiu, žaidėjai, kiti, neskaitant Rolando Pakso, susivienyje, žodžiu, ir buvo, tasme, kovojo už tiesą, gėrį ir Lietuvą. Klausimas paprastas, ar tie objektai sukonstruoti, ar jie tik tai Rolandą Paksą, žodžiu, bandė paimti į savo rankas, ar jie turėjo ir kitų politinių, kitų svertų kitiem politikam Lietuvoje, ar saugumas stebėjo, pavyzdžiui, nežinau, Seime, vyriausybėj, kitų žmonių kažkokį sąveikavimą su tokiom panašiom struktūrom kaip minėtos dujų tenais, transporto ir kitos. Na, matot, aš kada apibrėžiau operatyvinę padėtį, ten apibrėžiau, kokia jinai yra politinėje plotmėje, ekonominėje, ir kad jinai yra itin priklausoma tuo metu nuo Rusijos, tai buvo faktas, ir kad politinės partijos pagrindė beveik visus turėjo iš tos naudos kažkokius, tai ten dalėjau, jos nesipriešino tam. Jos nesakė, kad nutraukiam, ne, jokios būdais taip toliau. Jos sutarė. Bet dabar kyla labai toks paprastas klausimas. Čia buvo prezidentas išrinktas, jam darė įtaką, jisai ten galų gale palūžo, paskyrė ir panašiai. Ar buvo tokių mažesnio kalibro palūžimų iš tų, kurie gaudavo, tarkim, iš minėto veikėjo dujininko pinigų ir minėjot, kad visas partijas rėmė, žodžiu, ar buvo kitų palūžusių, kurie kažką pastatė į savo vietas? Nu, čia mes, tarkim, turim tą garsią istoriją, kaip vienas kitas prezidentas užkabino ordiną, žodžiu, jo, tai, aišku, čia galbūt negalima lyginti, nelygiaverčiai veiksmai, bet, iš tos stratosferos panašios. Aš nežinau, nelabai žinau, ką atsakyti, nes nelabai supratau. Taip, bet mes galim galbūt tą klausimą atsakyti dėl priežasčių, pavyzdžiui, dėl kokios priežasties įvyko apkalta. Aš kaip kalbėjau, prielaidas galiu. Okay, ir čia tikriausiai klausimas, kurį aš norėjau užduoti, tai prezidentūrą jie paėmė.
Ar buvo kas nors kito paimta, tarkim, nežinau, komitetai, vyriausybės? Dėl jų įtakos? Jo, ar buvo tų žmonių, Ne, tai kurie buvo valdomi? Tai be abejo, tų žmonių buvo užsienio reikalų ministerijoje, buvo prezidentūroje, buvo politinėse partijose, buvo vyriausybės struktūrose. Tai neaiškas visi, bet buvo šitose struktūrose, kadangi tai yra geri pinigai, dideli pinigai vaikščiojo dėl sprendimų priėmimo. Pavyzdžiui, buvo toksai atvejis, kaip iš Maskvos gavo užduotį. Mes kaip kontržvalgininkai sakom taip užduotį, jie kaip verslininkai sako šiaip su paprašymu. Taip sakykime. Tie atstovai du jau gavo užduotį, vienas iš jų surinkti visą informaciją, išsame informaciją apie Klaipėdos uostą, jūrų uostą. Ten gyliai, visi darbai, visa kita. Dalis tos informacijos yra slapta, dėl to, kad tai yra strateginis objektas, negalima priimti. Ir tos informacijos rinkimas buvo daromas tokiu būdu. Vienas paskambino kitam, kitas paskambino iš tą jūrų uostą ir tą jūrų uostą visą kaip pagal ministerijos kokį nors reikalavimą surinka tą informaciją, pluoštą atiduoda ir jie paskui atiduoda tam žmogui, tas veža į Maskvą. Mes šitą matėm, bet niekas neleidžia mums realizuoti. Mes negalėjom, pavyzdžiui, pagal vieną epizodą realizuoti kažkokį, bet čia galėjai šitą daryti. Tai yra neteisėtas slaptos informacijos skleidimas. Tai be abejo, kad žmonės buvo ir aparate, ir politinėse partijose, ir žiniasklaidos rytyje. Visur. Tai toks kaip tinklas, palaikymo tinklas buvo. Tai kitaip nebūtų jie taip stipriai gynėsi. Tai tada apie tas prielaidas, žodžiu, ir tą visą proceso finalą, žodžiu, ką jūs ten pastebėjot kaip profesionalas kontržvalgybininkas ir aišku, ne vienas tuo metu? Nu, tos priežastys kokios, tai aš iš karto galiu sakyti, aš pasakysiu tą, kuri man versija labiausiai patinka, bet išskirkime 3 tokias. Viena iš jų galėtų būti tokia, kad tuo metu, kaip ir sakiau, labai aktyviai vyko procesas dėl įstojimo Lietuvos į Europos Sąjungą ir NATO. Tai 2004 metais. Ir žiūrint iš Rusijos pusės, tai reikėtų sukelti didelį skandalą Lietuvoje, tuo būdu parodant kitoms narėms Europos Sąjungos ir NATO, kad yra nepatikima šalis, kad ten yra bardakas, chaosas ir taip toliau, ir atidėti jų priėmimą. Žiūrint iš priešo tikslų, tai taip galėjo būti. Tai labai konkreti aiški užduotis. Ir tada skandalas tas, jisai gauna prasme. Tu supranti, kas ir dėl ko buvo daroma. Priežastis kitiems žmonėms, kodėl taip veikti, tai galėjai sugalvoti labai daug. Paksas yra kvailys. Paksas yra ne ekstremistas, bet populistas. Paksas yra anoks, toks ir taip toliau. Čia kita istorija. Bet pagrindinė šitas tikslas galėjo būti, šita versija nėra atmetama. Mes nežinome, kas kur kokias komandas gavo. Kas kam kur nurodė veikti. Mes nežinom. Mes tik žinom, kad įtaka tuo metu Lietuvai buvo didelė, itin didelė Rusijos. Tai čia viena versija. Antra versija, kuria man visiškai yra tokia neprimtina, niekinė, tai kad Lietuvos dalis politikų, pagrindinė dalis politikų, pamatė, koks yra negeras Paksas, amoralus, kaip jis čia priklausomas nuo Jurijaus Borisovo, kad Lietuvoje taip neturi būti ir nusprendė sąžiningai atstatyti teisybę ir kovoti dėl teisybės ir dėl to viskas įvyko. Man aš netikiu tokiom pasakom ir niekas dėl tokios, pavyzdžiui, šiuo atveju visos politinės partijos susivienijusios ir eitų prieš vieną instituciją, prieš vieną asmenį, vien tik dėl to, kad norėdami padaryti tai, kad jisai būtų ten teisus, jeigu jisai negeras, reikia būti atleisti. Kaip ir neprieštarauja, jeigu jie galvoja, kad mūsų nepriims į Europos Sąjungą ir NATO dėl šito veiksmo, jie susivienija, žodžiu. Versijos, jo, bet aš įskiriu šitą kaip atskirą. Taip, jos gali būti susietos visos šitos. Bet atskirą, dėl ko? Dėl to, kad, pavyzdžiui, aš netikiu mūsų politikų tokiu dideliu aukštu moralės lygiu. Kadangi daug metų dirbau tenais
ir mačiau, kaip vyksta po kilimo, kaip yra priimami sprendimai, kaip yra nešiojami pinigai ir taip toliau, tai aš negaliu patikėti tuo, kad jie yra antiek sąžiningi, kad pamatė vieną nesąžiningą, iš karto ėmėsi veiksmų tą nesąžiningą nugriauti. Tai šita versija, jinai turi teisę egzistuoti. Bet mano nuomonė, jinai yra netikra. Jeigu tu ją iškelsi kaip prioritetinę ir tirsi, tai nueisi klaidingų kelių ir negausi atsakymų klausimus. Trečia versija tai yra tokia, kada įsitvirtina tam tikrus interesų grupės energetikos sektoriui, transporte, žiniasklaidų, dar kitur susidaro grupės, jos įsitvirtina, jos pradeda kontroliuoti finansinius rautus ir iš to maitintis. Čia Rusijos yra valdymo principas, korupcinis principas. Valstybė yra valdoma korupcijos principu. Tu valdai įmonės kažkokias tai ir dalini savimiems pinigus. Iš to biudžeto išimi ir dalini. Visi maitinasi ir visi yra patenkinti, nes gauna pajamas iš to. Kada šitai sistemai iškyla pavojus, kad jie gali sugriauti, reformuoti, tai yra pavojus prarasti gaunamas pajamas, tada jie pradeda ginti ir saugoti save. Tai jūs čia keliat hipotezę, kad buvęs prezidentas kėlė grėsmę šitam tinklui? Taip, kėlė grėsmę šitam tinklui, bet mes darom prielaidą ir kitą, kad, sakykime taip, kad vėlgi tai kėlė ne dėl to, kad ten labai aukšto lygio moralė ir nori nugalėti korupciją ir taip toliau, bet turėdamas kitų interesų, matyti kitą grupę yra kiti, kurie sako, pasislink, užleisk, aš irgi noriu gauti. Suprantate? Ir tas, pavyzdžiui, jo aplinkos ėjimas į tą sektorių energetikos, rodė, kad ten vadovus pakeisti, ten kažką tai kažkur tai padaryti, kažkur tai apmokestinti, ten vienas užsimanė džipo labai didelio, ten tokių dovanų ir taip toliau. Visas tas privedė. Kitas dalykas, valstybės saugumo departamento vadovo pakeitimą, tada keitė Laurinkų pakeisti į Bagdoną, berods ta pavardė, jisai tiesa dirbo NATO struktūrose tuo metu. Tai viena grupuotė ginasi, o kiti įgavę jėgą bando įeiti į tą sektorių. Dalintis nenori tarpusavį, kadangi jie vienas kitais nepasitikė. Aš dabar beklausydamas noriu iškart pažiūrėti, kuris čia Bagdonas, nes man iškart kilo keletą aliuzijų. Tai va, bet jūs tęskite apie tą versiją. Jisai AOTD, karinės kontržvalgybos darbuotojas, buvęs, man atrodo. Generolas, tai jisai buvęs vadovas AOTD, jo? Apie tą Bagdoną? Jo, man atrodo, jisai taip. Okay. Supratau, tai daugiau neguglinam. Tai va, tai čia yra taip. Atėjo žmogus į prezidentą, gavo daug galių, atsivedė savo žmonės, tokius va, kaip ten aišku, nedaug dėvė, Ačas, kuris nei kompetencijos nacionalinio saugumo srityje nieko neturi, tai reikia pripažinti, tai nekompetencijos lygis, didelis ambicijos. Už nugarios stovi iš tos aplinkos Jurijus Borisovas, kuris nori čia tuoj visą perimti ir vadovauti visą Lietuvai ir turi savo interesų ir yra labai stiprus, taip pasakyt, finansiškai stiprus, kompetitingas ir iš nugaros darom prielaidą stovi kita žvalgyba, kuri gali jam padėti, kaip tai daryti ir įtvirtintis. Ir jie pradeda naudoti tą galę, kad įeiti į energetikos, pavyzdžiui, sektorių. O ten yra sistema, ten jau sėdi žmonės. Ir jie mato pavojų. Vadinasi, sistema kovoja su nauja sistema. Taip, tai jeigu dabar jie įsigando, jeigu pakeičia valstybės saugumo departamento vadovą, valstybės saugumo departamentas pradeda dirbti prezidentui, kaip, pavyzdžiui, valstybės įstaiga, šiuo atveju departamentą, panaudoja politiniai kovai prieš politinį, jie taip gali daryti prielaidą, taip galėjo įvykti, tik dabar įvyko atvirkščiai, tai tada kas būtų, tada jie įgautų tokį ginklą, įrankį, su kurio būtų sudėtinga, nes galėtų pradėti daug ikiteisminių tyrimų, nes medžiagos, va tiek, ant daugelio yra medžiagos. Ir viskas, aš tik manau, va šita versija, mano galva, jinai yra tikra. Jinai būtent tikra. Aš galvoju, pradėjot nuo tos, kuri buvo jums artimiausia, pirma žodžia. Šita versija.
kaip jūs sakiau, Lietuvoje vyko mūšiai, labai mes stebėjomės dėl kokių nors energetikos objektų tarp Rusijos skirtingų bokštų. Pavyzdžiui, vieną bokštą atstovauja kokią nors karinį žvalgybą, o kitą bokštą civilinė žvalgyba, ir jos tarpusavy yra konkurentės. Bet ką reiškia valdyti kam, kaip yra Jakuninas, yra Sečinas, Interavo, Jakuninas, tenais per dujų tekaną ir taip toliau. Ką reiškia valdyti kokį nors objektą energetikos? Reiškia turėti 51% jos akcijų. Reiškia gauti papildomai keliasdešimt milijonų per metus arba ten kelis milijonus pelno. Tai viskas vyksta kova tarp bokštų, suprantama dėl to. Tai vyksta kova dėl pinigų. Tai kaip verslas tas pats. Tik tai tarp struktūrų. Jie jau čia įsitvirtinę ir jie čia kovoja dėl tų pinigų Lietuvoje. O Lietuvos visuomenės ir Lietuvos interesų šiuo atveju nėra. Nėra. Ir niekas čia tyras kaip ašara negina, žodžiu. Gaila, kad to tyro kaip ašaro tikrai ne. Aš tikiu, kad Lietuvoje yra labai daug padorių pareigūnų, labai daug to tyro kaip ašara ir aukšto moralinio lygio, ypatingai jaunimo, kurie pasiruošę net gyvybės atiduoti, kad ginti tėvynę, ginti Lietuvą, kovoti su korupcija, kovoti su negerovėmis, bet jie negali šito atlikti. Jie šito negali daryti. Kaip šiuo metu tai... Nes užutekis drumzlinas juos laiko, jo. Matot, kada aš dirbau valstybės saugumo departamente ir mūsų dar nelikvidavo, tuo metu, kaip sakiau, buvo galima bandyti realizuoti, kadangi buvo teisinės galimybės, ikiteisminis tyrimas, kiti įstatymai, kurie leido paruošti, pavyzdžiui, likviduoti kažkokią tai įmonę, kad nevykdytų veiklos ir taip toliau. Kada baigėsi tas skandalas, kada jie grįžo atgal įsitvirtino, tada ką padarė saugumui? Iš saugumo atimė ikiteisminio tyrimo šitą, reiškia, ką atimė? Ką daro kontržvalgyba? Kontržvalgyba tai ne žvalgyba. Kontržvalgybos uždavinys yra, pirma, neleisti padaryti žalos valstybei. Tai yra, užkardyti. Jo, identifikuoti, yra baudžiamo kodekse straipsniai, kurie priklauso kontržvalgybai, šnipinėjimas, informacijos atskleidimas, padėjimas užsienio valstybei, daug yra tų straipsnių, terorizmas ir taip toliau. Identifikuoti, įsiieško, tai agentūrinį tinklą, kur gali būti ten tos grėsmės ir taip toliau, tam, kad gauti pirminę informaciją, signalinę apie tai, kad vyksta kažkas negero. Jis turi identifikuoti, kada identifikuoja, pradeda bylą išaiškinti, ar tikrai ar ne, reiškia uždokumentuoti, užfiksuoti. Ir trečias, kada tikrai pasitvirtina, turi užkardyti. Imtis iki tai, sodinti į kalėjimą žmonės, neutralizuoti, jeigu negali, neturi pajėgumų nutraukti veiklą, likviduoti veiklą, tam, kad nebūtų daroma žala. Tai yra kontržvalgyba. O žvalgybos užduotis yra vogti slaptą informaciją, dezinformacinės atakas vykdyti, diskredituoti, kenkti kitai valstybei ir taip toliau. Jeigu tu sukuri žvalgybę savo srityje, o kontržvalgybos nėra, o žvalgyba veikia valstybės mūsų viduje, ir jinai antiek silpna, kad vykdytų tokias operacijas kaip Rusijoje, diskreditavimo, dezinformavimo ir taip toliau, jinai pradeda vykdyti čia, prieš savus. Tai yra pavojingas dalykas, yra be galo. Vienas profesorius, ilgametės žvalgybos darbuotojas, SŽV pasakė, kad jeigu valstybė neturi savo kontržvalgybos, tai ta valstybė yra valdoma ne jos visuomenės, o užsienio žvalgybos. Todėl, kad nėra kam kovoti su užsienio priešų, užsienio žvalgyba ir neutralizuoti jos veiksmus. Nu dabar matyt turim, yra statytas kažkoks kontržvalgybos departamentas, aš kaip suprantu, ten buvo likviduotas, bet po to jis grįžo, ar... Jūs pasakykit, Kastytė, eik į fronto liniją, kovoti prieš šitą agresorių rusą ir mane pastatot be ginklų. Eik krūtinę. Štai jums pavyzdys. Kokia kontržvalgyba? Kontržvalgyba turi turėti įrankį tam, kad galėtų neutralizuoti. Jeigu jinai klausė, kaip neseniai girdėjau, STT vienas iš pavaduotojų dalyvavo audito komiteto posėdėje ir klausė, kodėl jūs netyrėte to, sako, mes negaunam nurodymų. Kada gausim nurodymą, tada mes tirsim. Kontržvalgyba neturi taip dirbti.
tada jinai nekontroliuoja, tada viskas valstybė yra valdoma kitos valstybės arba interesų grupės. Bet gal suprask, prokuratūra, jie dirba šventą darbą ir padeda žvalgybai. Na taip, sakykime taip, jo, mes visi šventi, tik tai kai kurie nešventi. Jo. Gerai, Kastyti, žodžiu, toks kitas kampas to, kaip vyksta procesai. Mes apie Rolandą Paksą esam kalbėję, kaip jau minėjau, ir su Kuoliu, ir su Bernaru. Aš manau, kad jūsų epizodas į istorijos, žodžiu, lentyną, mūsų archyvą įneš papildomą, žodžiu, dėmenį. Tai didelis dėkui, kad skyrėt savo laiko. Čia iškart noriu pasakyti, kad ką domina kontražvalgybininko mintis. Žodžiu, galite pasiekti tiesiogiai, žmogus turi ir savo Patreon, ir yra daromos laidos, ir jau, kaip matėm, yra pasipiktinusių, neva Žemaitaitį gina, bet čia kitą kartą aš neginu Žemaitaitį. Neginu. Čia kita istorija. Tai žodžiu, čia nesibaigiančios istorijos yra Lietuvoje. Tai dar kartą dėkui. Ir ką, dėkui visiems, kurie žiūrit, ir iki kitų kartų. Ačiū labai.